Sveiki visi, šiandien darysim balandėlius. Balandėliai bus be mėsos, bus su grybais džiovintais. Ta receptą, pagal šitą receptą dar Lenkų virėjas, bet jam viską pasako, kaip daryti. 100 metų kažkur tai Lenkų babce. Tai yra sviesto, kiaušinis ir nieko tokio. Tai buvo kūčių balandėlių receptas. Taip pat tam reikės bulvių, morkos, svogūnų, grikių, pipirų ir druskos ir kopusto. Pirmiausia, paimam, išpjaunam šitą vidurį. Tai bus paprasčiau nuimti lapus. Na štai, vidurys išsiema ir dabar dedam virti, kad suminkštėtų lapai ir geriau nusimtų. Tai taip, užpilam vandeniu beveik pilnai, jeigu galima pilnai, jeigu aukštesnis puodas, tai visiškai, jeigu ne, tai galima pavartyti tiesiog. Uždengiam ir apie 10 minučių reikia pavirti, kai išvirs. Taip pat verdam grikius, kol išvirs. Kol kopūstas verda, susitarkuojam bulves su smulkia tarka. Dabar tarkuotas bulves aš tiesiog nusunkiau, štai taip, ne visiškai, bet kad būtų truputį tokios dragnokos. Arba per merlę galim, jeigu neturi tokio sėto, tai per merlę tiesiog nusunkti. Dabar susipjaustam svogūną. Pjaustau smulkiau, kaip visada. Taip pat grybus. Nusunkiam gerai. Ir supjaustom. Šitos skysčio nuo grybų išpilti nereikia. Čia yra 250 ml. Jis mums dar bus reikalingas. Ir dabar grybus taip pat supjaustom smulkiai. Grybai su svogūnais supjaustyti. Dabar žiūrim taip lapai. Štai jau tiesiog atšoko. Jeigu jie suminkštėja, tai jau galima juos imti. Atverčiam. Ir atsargiai po vieną nuimam. Taip. Ir paskui dar paverdam ir taip visus nuimam. Dabar kūrėm ugnį. Pilam truputį. Oi. Tai yra nepilam. Dedam sviestą. Ir ant sviesto apkepam svogūnus.
visas receptas kaip visada, apačioje video. Jeigu nerasit, tai yra toks žodelis daugiau, paspaudžiat šitą žodelį daugiau ir atsidaro. Apkepam dabar gerai. Kol vos po suminkštės. Pavartom kopūstą, kad gerai iš atvirtų. Svogūnai apkepėm, jeigu ant didelės ugnies, tai labai greitai, tik reikia pastoviai maišyti. Dabar dedam čia grybus. Baravykai, raudonykai, lepšės, gerieji grybai. Ir taip pat truputį apkepam. Galima, žinoma, daryti ir iš šaldytų grybų. Truputį skonis skiriasi, bet manau esmė panašu. Lenkų babcė stovėjo ir viską aiškino, kaip daryti. Jinai tik padėjo daryti jau pačius balandėlius, dėti į kopūsto lapus. Nes 100 metų, tai jau nemaža našta. Bet paragausim, koks skonis be mėsos. Manau, kad bus tikrai labai skanu. Jie tada nieko neišmėsdavo, nes gyveno prastai. Tai viską sunaudodavo. Be jokio išmetimo kopūsto, netgi lapų tos kietus kauburėlius, kuriuos nupjaunam, ir tuos dėdavo į puodą, sunaudodavo. Na štai, grybai apkepė. Dabar įtarkuotas bulvės. Pilam čia grybus. Grikius. Virtus. Sudėtis bus džiovintų grybų ir nevirtų grikių kiekis. Mušam kiaušinį. Dedu druskos, kol kas maždaug šaukštelį be kaupo, paskui ragausiu dar, pipirų pagal skonį, daugiau jo nieko nedėdavo. Dabar labai gerai išmaišom. Ragautis tokią košę. Štai. Labai gerai išmaišyti reikia. Ragaujam druską. Dar truputį dedu, bet kažkur šaukštelis su nedideliu kaupu, kad nepersūdyti. Dar pamaišom ir įdaras paruoštas. Druską, pipirus dėkit pagal skonį. Dabar nuo lapų, nuo kopūsto lapų virtų, nupjaunam šitos nugarėlės šitas. Apie šitas aš kalbėjau, kad jie neišmėsdavo tada net šitų nugarėlių. Ne taip kaip mes dabar visko pertekė. Štai, šitaip nupjauna. Ir nugarėlės taip pat naudosiu. Ir taip visus.
Na štai viskas paruošta. Nuo kopūstų skystis supyliau štai šį čia. Taip pat nuo grybų skystis. Dabar pirmiausia, jie dėdavo ant dugno, šitos tiesiog visus sunaudodavo. Man atrodo, tai mums jau nebereikia šiais laikais. Aš tiesiog mažesnis kopūsto lapus padėsiu. Čia, kad nesviltų. Ir jeigu norėsit, galima bus suvalgyti tiesiog. Išdengdavom ant dugno. Tai. Pjaustysiu čia truputį morkos plonai. Ai, kaip gražiai atrodo. Dabar imam kopūstą. Dedam čia įdaro. Užsukam. Ir susukam. Ir dedam gražiai į puodą. Dedam šaukštą įdaro. Užsukam. Lapai turi būti išvirę gerai, nes kitaip bus sunku susukti. Ir gražiai dedam. Užlenkiam ir užsukam. Tai. Kuo didesnis kopūstas, tuo daugiau vietos. Bet jeigu šeima nelabai didelė, tai labai didelio kopūsto nereikia. Tai. Ir tai visus. Vienas sluoksnis sudėta, dabar papjaustau dar morkų. Morkos duos irgi atitinkamą skonį. Visur paskirstum. Dedu porą šaukštų pomidorų padažo. Galima dėti ir pomidorus. Dėsim dar vieną. Taip. Nepilnus. Ir vėl dedu valandėlės. Balandėlį sulankstyti, dabar dar supjaustau likusią morkos dalį. Užpilam. Nuo grybų, kur mirko grybus, grybai per naktį šitą sultinį užpilam. Ir užpilam, kur vyrė kopūstai. Dabar dar paimam lapus, likusius mažiukus ir uždengiam gerai.
Taip. Sandariai uždengiam viską. Susinaudoja mano visas kopūstas. Dapilu dar vandens. Dar reiks paragauti paskui druskos. Ir dabar nuo užvirimo truškinsim apie 2 valandas. Taip, taip. Paskui kai užvirs, ragausiu druską. Valandėlį įsitroškinu, troškinu 2 valandas. Valgysiu su grietinė. Galima valgyti su keptais svogūnais ant sviesto. Bet aš valgysiu su grietinė. Ragaujam. Skanumėlis. Štai toks įdaras. Būti grietinės. Tikrai labai skanu. Nebūtinai kiekvieną dieną valgyti mėsą. Reikia paragauti ir tokių dalykų. O ypač per kūčias galima pasidaryti. Taip, kad ragaukit, sėkmės ir skanaus. Tai tikrai labai puiku. Štai taip.